Pasiėmiau tokias ping-pong lempas dar. Galite, man atrodo, suprasti, į kokį stiliuką eisiu. Jo, kalbant apie stilių, aplankė svečiai iš Latvijos, Click Tuning, atvežė body kitą. It's a M54B30. Nothing really special. Almost everything is stock. Well, it looks not like stock. It maybe looks not like stock. Yeah. Some stickers for extra power. Sick! Woo! Boy! Just few scratches. Vienu žodžiu, matėte, kaip atrodo Click Tuning E30 ir panašu, kad maniškis atrodys labai panašiai. Tai dabar reikia tiesiog pasidaryti greičiau techninius sprendimus ir tada bus galima sėsti prie išvaizdos. Tai jeigu norite pamatyti daugiau, clicktuning.com, pasižiūrit ir aišku galite susirasti Click Tuning Instagram. Tai kol kas apie išvaizdą labai trumpai ir einam dirbti toliau. Taigi šiandien planas toks. Pirmą kartą per N metų nuprausim chuliganą. Tai visų pirma išsivarysim į lauką, nuimsim ratus, nežinau, turbūt prasivalysim vidų pradžiai, reikia susitvarkyti tas vietas, kur virinam, tada reikia nuplauti visą išorę ir manau bus tiesiog pačiam daug maloniau dirbti prie švaraus automobilio. Tai šiam reikalui turiu įvairių šampūnų, valiklių, tai va galim pasigražėti, štai toks šampuniukas geros spalvos. Žodžiu, bandysim atgaivinti kėbulą. Aišku, kėbulas galiausiai dažysis, bet vien dabar reikia iš visur nuplauti smėlį, bet kokiu atveju. Pabandysim prikelti ir vidų, išvalyti panelę, žodžiu. Ką dar turim sveiko, pabandysim sutvarkyti. Panelį išbandysim tokį. Jeigu prikels tokios būklės, tai žinokit, kasdieniam automobiliui bus išvis easy, nes čia būklė štai tokia. Vien žodžiu, negaištam laiko, varome 30 į lauką ir plaunam. Tai va, išsikėliau truputį automobilį, nuėmiau ratus, kad galima būtų visur prieiti ir gerai išplauti. Variklio skyrių plausim, aišku, labai atsargiai, užsikimšim visas angas, į kurias geriau, kad vanduo nepatektų. Ir žiūrėsim, kas čia gausis. Porą tokių kadrų, kaip atrodo automobilis prieš. Turėtų atsiplauti ir langai. Tai šiandien bent jau išorę atplaut, o rytoj tada imtis vidaus. Nu ką, bandom užsimaišyti šampūną. Nepagailim. Opa. Gal truputį per daug. Bandysim nuplauti visas šitas nesąmonės. Pirmas įspūdis iš tikro, kad labai skaniai kvepia. Tai visą šią produkciją galite rasti tobis.lt ir aišku su kodu -30, 30% nuolaida. Pasižiūrim kokia situacija. Tai iš tikro, kur buvo gyvas kėbulas, ten labai gražu. Visi purvai atsiplovė irgi. Bet aišku, matome čia be dažymo. Neapseisime, bet ar taip oranžinės spalvos tikrai nepalikčiau. Atsiplovė koilai labai gerai. Vienu žodžiu panašėja automobilis į automobilį. Tai žinokit, jeigu tokius maurus atplauna, tai kasdienai galite drąsiai naudoti. Variklio skyrius apsiplovė šonai. Vienas ir kitas. Motorą nelabai dar nuploviau. Nuplausim vėliau, nes vis tiek pravodkė palaida. Angos į kėbulą irgi atviros, tai tiesiog pripilsim vandens, kur nereikia ir to pasibaigs. Ir tiesiog noriu priminti, kad visai Turtlebags produkcijai tobis.lt 30% nuolaida su kodu -30.
Sekanti diena, tai 30 išdžiūvę stovi lauke, bet šiandien galvoju reikia pradėti nuo to, kad truputį pasižiūrėsiu dizelį. Buvau porą kartų išlėkęs ir matau, kad variklio temperatūra yra šiek tiek aukštesnė negu turėtų būti. Tai vienu žodžiu reikia pasižiūrėti, kas čia per reikalas. Realiai panašu, kad tiesiog be antifrizo truputį važinėjau. Kažkiek trūksta jo, tai dasipilam ir problemos kaip nebūtų. Reikia tikėtis, kad tik tokia ir problema. Aišku, dar reikia normaliai nusiorint, va burbulai eina. Jeigu girdit mane, diesel power. Reiktų priklijuoti visas dalis, tada biškį tyliau būtų. Čia visas tas garsas iš smagračio. Esmė, kad užsiknisau su sankaba, keičiau kokius 3 komplektus ir tada įsidėjau tokią, kur laiko 1000 arklio. Tai va, įminį sankabą, tylu. Dabar visa esmė tik atsukt štuką arklio. Iš esmės viskas čia turėtų būti gerai. Vakare, manau, bandysim prasilėkt. O dabar einam vat, prie šito lavonėlio ir bandom tvarkyti vidų. Tai štai taip atrodo viskas prieš. Bandysim išsiplaut, susitept surišėjų, kur reikia, padažyti, kur reikia. Ir turėtų būti irgi gražesnis daug vaizdas. Kitoj pusėje va poros skylių tokių palopyta. Tai bandysim irgi prasišveist, susitvarkyti. Anoj pusėje dar va prie sėdynės tvirtinimo truputį pavirinta iš apačios. Ir noriu va tuo pačiu pasakyti, kad jeigu darot kažkokius driftkarus ar mėgėjiškus ar pro, palikit būtinai pečiuką. Nes, pavyzdžiui, dyzelyje neturiu pečiuko ir žinokit, Lietuvoje dažnai lyja ar būna šiaip nekoks oras ir tada rasoja langai, bandai nusivalyti, nieks nenusivalo normaliai, vienu žodžiu trukdo vairuoti. Tai apsimoka pasilikti kažką, kad nupūstų tos langus. Dar šioks toks būklės užfiksavimas, tai va taip atrodo stogas. Taip pat buvo su stoglangiu, tai įvyrintas labai baisiai. Realiai nieks neaptvarkyta, viskas surūdyja, tai žinokit, nebus čia kaulinė būklė šito projekto, bet aišku padarysim kuo tvarkingiau. Tai ant siūlių ir visų kitų neaiškių vietų tepsiu va tokį bodį, čia yra kaip ir guma, toks labai geras sandariklis, vienu žodžiu tuo atidarysiu ir jums parodysiu. Kas vyrina kėbulus, tai tikrai žinosit. Va, tokia guma. Užsitepa labai patogiai ir manau, toks kėbulas, kaip dabar turim, dar laikys labai ilgai. Ir po dienos darbo, vidaus update'as, viskas atrodo daug tvarkingiau, išvalyta, išvysta, sutepta, surišta ir išdažyta. Vienu žodžiu panašėja viskas į automobilį. Aišku, tai nėra galutinis variantas, bet kol kas, kad pasileistume automobilį, manau, to užteks. Svarbu tvarkinga, ne kiaura. O po to, jeigu viskas gerai, jeigu iš techninės pusės viskas gerai, žiemą reikės išrinkti kėbulą ir tada nusidažyti lankus, visą vidų, išorę gal perpus dar kartą. O dabar taip. Bagažinį irgi apsitvarkė, galim bus pradėti va jungti kuro sistemą, tvarkytis provodkę. Vienu žodžiu situacija tokia, kad šiandien su dažymais, valymais, šveitimais užteks. Ir varom patestuoti dizelio. Tai iš tikrųjų, man atrodo, nedariau lietuviškai jokio video apie šitą bildą. Tarsi tik buvo Roškrogės, kur buvo prieš 100 metų. Tai jeigu turit kažkokių klausimų, rašykit dabar, atsakysiu.
žodžiu, ramiai prasivažiavom, nepažeidėm jokių kelių eismo taisyklių. Ir iš tikrųjų galiu jums atsakyti į vieną klausimą, kuris, manau, bus labai dažnas arba yra vos ne kiekvieno galvoje. Kodėl aš nevažiuoju į drifto varžybas su dizeliu? Tai iš tikrųjų galiu jums pasakyti taip, kad man jis daug vertingesnis sveikas. Nes žinokit, nuvažiuosite vienas varžybas ir realiai tų vienų varžybų užteks, kad automobilio tiesiog neliktų. Tarsi, jeigu tu važiuoji normaliai, važiuoji dėl rezultato, automobilis tikrai bus apdaužytas. Esu buvęs aš tose varžybose, kas seka nuo seniau, tai žino, kad kokiais 2014 metais su broliu ėmėm ne vieną kartą prizinės vietas ir kartais tiesiog užtenka pasivažinėti, kaip sakant, dėl savo malonumo ir būna daug linksmiau negu lėkti tose varžybose. Aišku, nesakau, varžybų lygis tikrai auga ir jeigu turite kažkokią savo įžvalgą apie dabartinį čempionatą, apie varžybas, tai būtinai parašykite. Aišku, norėtųsi didesnės komunikacijos, nes manau dauguma jūsų net realiai ir nežino, kas yra topuose šiemet Lietuvos drifte. Tarsi nėra kažkokios aiškios lentelės su taškais. Kalbu, kad būtų viena vieta, kur nueini ir randi visą info. Tarsi apie dalyvius, apie taisyklės, apie artėjančius eventus, kažkokie straipsniai, kas ką daro. Tai tiesiog norėtųsi dalyvaujant kažką gauti ir atgal, kaip susirasti rėmėjų, jeigu aišku, čia galima plėstis ir plėstis, bet ką noriu pasakyti, kad kaip kada net vairuotojai nežino esamos situacijos, tai ką kalbėti apie žiūrovus arba kaip mes galime pritraukti dar daugiau naujų kažkokių veidų tiek į dalyvavimą, tiek į žiūrovų pusę, jeigu, kaip sakau, nėra va tokio tinklo.